Kalbėsiu apie tai, kas jau Lietuvoje yra 33 metus, pasaulyje 120 metų, taigi plėvelės. Šios konferencijos temos kontekste tvarumas, plėvelės, tai yra metodas, tai yra būdas pasyviam kondicionavimui. Prieš kurį laiką šitą nuotrauką ir skaičiai, faktai, prognozės, ne visada teigiamos, padarė įspūdį, kad po 50 metų mes neturėsim pingvinų. Imperatoriškai pingvinai, jie tiesiog išnyks. Meškutė, baltoji poliarinė meška, kurią vaikai nuo pat mažens žino iš filmukų, iš pasakų, taip pat išnyks po 100 metų, taip pat kaip mirė meškutė Maša Kauno zoologijos sode. Grįžtant prie Lietuvos, 65 metų kontekste meteorologų duomenys skelbia, kad temperatūrinis pokytis yra gana ženklus 2 laipsniai. Klimatologas Justinas Kilpys pranešimas prieš porą metų. Karštų dienų skaičius padidėjo beveik 4 kartus, šaltų dienų sumažėjo beveik perpus. Bet čia platus periodas. Imkim siauresnį periodą. Naujausi duomenys balandžio mėnesio duomenimis Lietuvoje šiemet jau buvo per 4 mėnesius, gegužis kitaip išimtinas, per 4 mėnesius buvo 18 temperatūros rekordų, karščio rekordų. Pernai metais per visus metus įvyko 18 rekordų, o prieš 5 metus buvo tik 6 rekordai. Jeigu prieš 10-15 metų tikrai sekiau žiniasklaidą ir buvo kalbama apie klimato atšilimą, kaip galbūt taip, galbūt ne, gal tai yra laikinas svyravimas temperatūrinis, tai jau pastaruosius 5-10 metų klimato kaitos niekas neneigia. Ir priežastis, ypač tiem, kurie susirinko, o ko gero jau kiekvienam ir mokinuko aiški, yra CO2. Kaip ruošiasi pasaulis? Prezidentas Donald Trump vos ne pirmą dieną savo prezentavimo, antrą kartą pasirašė įsaką Amerikai išstoti iš Paryžiaus klimato kaitos susitarimo. Tai yra antra pagal dydį pasaulio teršėja. Lietuva, dar ne Lietuva, Europos Sąjunga šitame kontekste yra padariusi svarbių nutarimų, sumažinti išlakas, neleisti padidėti temperatūrai. Tačiau, kaip rodo statistika, tuos užmanymus, tuos planus yra sunku įgyvendinti. Kodėl? Iš dalies yra dėl to, kad vienos ES direktyvos kalba apie CO2 emisijų mažinimą, kitoj pusėje yra žmogus, darbuotojas, ugdymo įstaigos, darželiai, ligoninės, privatūs namai. Jie visi turi dirbti ir gyventi tinkamoje temperatūrinėje aplinkoje. Reikia palaikyti žiemą šildyti, vasarą vėsinti. Ir mes turime šių ES direktyvų konfliktą. Ir tas konfliktas yra ypač dabar labai aštrus. Taigi, kas yra greitesnis? Vieni nutarimai priimti prieš 20 metų, bet mes matome klimato pokyčius, einančius tokiu stipriu žingsniu, kas metai, kas 2, kas 3, kas 5. Tai klausimas, ar tie nutarimai, tie STR, kurie priimti prieš 10-15 metų, tie normatyvai, jie spėja ar nespėja su klimatu? Ką mes kiekvienas, būsimos mamos, projektuotojai, architektai, pastatų administratoriai, statytojai, netgi kiekvienas mes, ir aišku, mes kaip specialistai, Plėvelės LT galime prisidėti prie to, kad klimatas mažiau keistųsi. Stiklas. Plėvelės ant stiklo, langai. Šiuolaikiniuose fasaduose pastato paviršiaus plotas dažniausiai apie 50% yra stiklas. Kai kuriais atvejais iki 85%.
Ar visada buvo taip? Ne. Žinom patys, kažkada žmonės gyveno urvuose, paskui pasistatė namus, progresyviai romiečiai. Čia yra Pompėja, puikiai išlikę Pompėjos langai, prieš 2000 metų, įstiklinti langai. Metalinis rėmas, sudalinimas ir langas. Europa. Po 2000 metų ryškus progreso šuolis languose ir įstiklinimą vyksta Amerikoje. Naujasis pasaulis, gamybos koncentracija, darbuotojų koncentracija, reikia daugiau pastatų, pastatai kyla aukštį, naudojamas betonas ir kai kurie fasadai tiesiog tampa stiklo fasadais. Nes statyba reikalinga greitesnė, pigesnė, daugiau betono, vadinasi reikia mažiau svorio, o stiklas yra pakankamai lengvas. Ir jeigu šitie langai, stiklai, prieš 100 metų gerai sprendė dvi problemas. Apsaugot nuo vėjo, apsaugot nuo lietaus, tai ta šilumos sauga vis tiek buvo vasara, vis tiek būdavo žiema ir problema sutvarkyti šilumos saugą pro stiklą atsirado jau tada. Tuo pačiu atsirado ir mūsų fabrikas. Prieš 120 metų Amerikoje, Floridoje, buvo atidaryta gamykla, kuri iki šiol, mediko plėvelių gamykla, yra veikianti ir mes su šitai produktu jau dirbame 33 metus, o jie gamina 120. Taigi drąsiai galiu pasakyti, kad šitas produktas yra išbandytas laiko ir patikrintas mūsų. Kodėl mes naudojame, mūsų partneriai naudoja, Lietuvoje, pasaulyje, pradedant nuo esminių dalykų apie plėveles, reikėtų pasakyti alfa ir omega įvardinti plėvelės savybę. Tiksliau, tai yra ne savybė plėvelės, o tai yra stiklo šiluminis, atsiprašau, ne plėvelių, bet stiklo. Tai yra stiklo šiluminis charakteris. Nes stiklas turi tokią savybę elgtis priešingai, negu kad laukia iš jo. Statytojas, gyventojas, projektuotojas ir pagrindinė stiklo savybė tai yra vasarą praleisti šilumą į patalpą, o žiemą vasarą įleisti šilumą į patalpą, o žiemą išleisti šilumą iš patalpos. Nes stiklas dažniausiai elgiasi priešingai, nei laukia patalpų savininkas. Ir kita savybė, tai stiklo savybė yra praleisti šilumą į vidų arba į lauką būtent spinduliavimo būdu. Visi žino, kad kalbant apie patalpų izoliaciją, langų, fasadų, kažkodėl visada minima tik tais šiluminė varža arba konvekcija, tačiau didžioji šilumos dalis pro skaidrų paviršių, tai yra pro stiklą, išeina būtent spinduliavimo būdu. Ir tai sudaro apie 60%. Vėlgi, šitos termovizoriais padarytos nuotraukos jau ko gero pirmaisiais nepriklausomybės laikais skatino žmonės ir ne tik žmonės, ir įstatyminę bazę, įstatymokūrą, ir statytojus, užsakovus pasikeisti langus į selektyvinį stiklą turinčius langus, kadangi žiemą šiluma yra puikiai dabar su low E danga ir atspindima atgal į patalpą. Tačiau kita problemos dalis, ta stiklo savybė įleisti vasarą karštį, kiaurai stiklą, dažniausiu atveju nėra sutvarkyta. Reglamentas yra, tačiau tam reglamentui, kiek aš atsimenu, STRas nėra keistas nuo 2016 metų. Mes matome, kokie yra klimatiniai pokyčiai. Ir jeigu mes turime tokį fasadą ir jis statytas prieš 50 metų dar, ne vėlyvuoju pokariu, bet tarybiniais laikais, ir mus nestebina tokie sprendimai, kartais šiek tiek sukelia šypseną ir galvoja apie resursus. Tačiau tokie pastatai, kurie iškilo prieš 5 metus, 7, kur iš karto reikia spręsti šilumos sauginę problemą, šilumos pritekėjimas pernelyg didelis pro langus, ar su išoriniam žaliuzėm, ar su lamelėm, ar su plėvelėm. Kaip mes veikiame? Kaip plėvelė veikia? Tai šiek tiek tokių chrestomatinių pagrindų iš plėvelių mokslo, tai yra ant ko stovi, koks plėvelių veikimo principas. Tai yra, pagrindinis principas yra skirtingos laidumo šilumai savybės. Jeigu stiklui
stiklas beveik vienetas, tai yra 0,9, tai yra šiluminis laidumas, jo yra labai puikus. Plėvelė, kuri dengta metalu, jinai atspindi beveik 3 ar 4 kartus geriau šilumą. Taigi, mes veikiame šiluminio veidrodžio principu, arba, kaip labai paprastas pavyzdys, kai yra už radiatoriaus prieš 30-40 metų užkišdavo aliuminio foliją ir neatspindėdavo tą šilumą atgal. Lygiai taip pat dabar plėvelės atspindi šilumą vasarą atgal į lauką, o žiemą atgal į patalpą. Mes imame langą į tam tikrą apvalkalą, kuris izoliuoja, jis nevėsina patalpos, tačiau neleidžia žiemą išeiti, o vasarą ateiti karščiui. Ir pagrindiniai skaičiai, kurie charakterizuoja šitą procesą ir plėvelių skirtumus, tai yra laidumas šviesai, praleisties koeficientas G ir šilumos perdavimo koeficientas. Tam tikrais atvejais mes 3 kartus turime geresnę G vertę, žemesnę, ir 30% iki 40% mažesnį šilumos perdavimo koeficientą. Kas tai sąlygoja? Kaip bebūtų, stebuklų nėra, bazė vis tiek yra metalai, kurie yra kaip ir aliuminis, yra išgaunami ir yra vis tiek gamybos išlaidos ir tam tikros CO2 išlakos. Tačiau tas efektas, kurį duoda plėvelė užklijuota iš lauko ant stiklo, duoda maksimalų poveikį pasyvuojant namą. Kaip ir mes sakome, tai yra pasyvus kondicionavimas. Nevėsiname kambario, bet mes izoliuojame. Nes jeigu pastato fasadas yra su įstiklintas langais su low-E danga, tačiau nėra saulės kontrolės dangų arba iš karto numatytų stiklų, galima vertinti, kad šitas pastatas yra šiek tiek panašus į tą namelį, kurį pasistatė 3 paršiukai. Ir tai nebuvo pats geriausias. Nes apšiltinti stogą tai yra gerai, apšiltinti sienas yra gerai. Tačiau sustabdyti šilumosaugą pro langą, ne tik žiemą, bet ir vasarą, tai yra būtina. Tai yra pirmas žingsnis prieš pasitelkiant kitas priemonės. Aktyvų vėsinimą, tai yra kondicionavimo įrangą, kuri jau naudoja resursus, naudoja fasado įrengimo tam tikrus kaštus, keičia fasadą, užima laiką ir turi didelę projektinę stadiją, kad sutvarkyti, sureguliuoti procesus greitai, kai reikia. Todėl mes su plėvelėmis tiek metų, eidami šitą kryptim, kuo toliau, tuo labiau jaučiame mūsų poreikį. Kartais pas mus kreipiasi statytojai, kurie ką tik yra įrengę patalpas ir paskyrę pastatą nuomai. Ir nuo vieno nuomininko nueina žinia, nueina gandas, kad dėl šilumos kiekio pertekliaus neįmanoma pastatuose būti, gyventi, dirbti. Todėl mes galime ateiti ir padaryti tai greitai, efektyviai ir pamatuotais kaštais, kadangi ta medžiaga yra užpatentuota labai seniai ir naudojama seniai ir, kaip minėjau, išbandyta mūsų. Jeigu trumpai pereiti, kur naudojama nuo visuomeninių fasadų iki privačių namų, nuo sporto salių iki mokymo įstaigų, nuo verslo pastatų iki slaugos namų, nuo lietuviškų baseinų, namų savininkų su baseinais Palangoje iki verslo pastatų. Efektyvumas ir įrengimo greitis, patogumas gyventi ir dirbti tokiam pastate yra viena iš mūsų sėkmės priežasčių, nekalbant apie tokius specifinius projektus, kur reikia sujungti plėvelę šiluminę funkciją su apsauginė, kaip šitas pastatas, kai reikėjo šilumos atspindėjimo ir saugumo funkcijos užtikrinimo, arba labai praverčia, kai neįmanoma įrengti vėsinimo sistemos arba jos galingumo nepakanka, kad išspręsti šilumos sauginės problemas. Aišku, kartais būna tai iššūkis ir labai didelis iššūkis, kai tenka dirbti alpinistinius darbus, tačiau tai yra sprendimas. Nes plėvelė padeda pasyviai palaikyti temperatūrą patalpoje, kokia yra norima.
nežemint, bet pasyviai palaikyti, atspindint perteklių. Kas yra gerai, kad toj pačioje Amerikoje, kur Donald Trump 2 kartus pasirašė išėjimo iš Paryžiaus klimato kaitos susitarimą atšaukė, yra numatyta mediko plėvelėje 30% mokesčių lengvata, nedaugiau $600 vienam namų ūkiui per metus, ir ši medžiaga yra pripažįstama kaip šilumą izoliuojanti medžiaga. Ko mes galim tikėtis Lietuva? Gal bus pas mus taip, arba Europos Sąjungoje, arba žiūrėsime tada į jūs, architektai, projektuotojai, ir matysime, kur link eina pasaulis. Ar mes eisime link tokių fasadų, ar mes atsigręšime į praeitį, kuri taip pat glosto akį savotiškai. Savotiškai yra galbūt mūsų atostogų kryptis. Taigi, mes Plėvelės LT 30 metų, gamintojas mūsų 120, naudojame, kviečiame naudotis ir jeigu kažkas turėsit klausimų, mielai atvyksime pas jūs, arba galiu ir dabar, kadangi tai yra vienas iš būdų pasyviai, be didelių investicijų ir operatyviai, komfortiškai žmogui įspręsti tvarumo klausimą, temperatūros mažinimą patalpoje. Ačiū.